Sveikos mielosios, šį video nusprendžiau paskirti Pantone metų spalvai ir ji yra greenery, yra tokia šviesiai žalia spalva, galite patikrinti jų oficialiam puslapį ir pasižiūrėti, kokia tai yra spalva. Na ir žinoma, tokią spalvą vienreikšmiškai įsivaizduoju tik ant akių, todėl darysim labai gražų ir žinoma madingą, aplink akis spalvos tokios išplautos makiažą ir atitinkamai pritaikysim ir likusias detales visame veide. Pradėsiu šį kartą nuo veido ir makiažo pagrindu jau esu pasidengus tam, kad staupyčiau truputėlį laiko. Ir sekantis žingsnis yra suteikti gyvybę skruostam ir tam aš čia turiu Bright Idea Illuminating Stick ir šis Nyxo produktas vadinasi Illuminating Stick, bet ši spalva Brick Red Blaze yra tikrai pakankamai raudona, todėl neapsigaukit ir nesugalvokit jos panaudoti kaip highlighterio, nes atrodysit šiek tiek juokingai. Taigi ją naudosiu tik kaip skaistalus ir ne iš pačio pieštuko piešiu ant veido, tačiau savo pirštais šiek tiek patapšnosiu ir šitose vietose ant oboliukų, kur raustame, suteiksiu veido gyvybės, gražindama su pudra nuimtas spalvas. Taigi, truputėlį gyvybės veidui priduota, skaistalai atrodo labai labai natūraliai, plus jie yra kreminiai, tai tikrai susilieja su jūsų oda ir nepasakytumėt, kad čia yra kažkas uždėta. Na, o turiu keletą netobulų vietų, kurių neįveikia skista pudra ir tam aš turiu Gotcha Covered Nyxo maskuoklį, kuris yra pilno maskavimo ir dar be viso to vandeniui atsparus. Taigi, lašelį išsispaudžiu ant rankos ir tuomet mažu šepeteliu pamaskuoju ten, kur man reikia. Ir dabar tas vietas, kur maskavau maskuokliu bei T zoną, praeinu su No Filter Finishing Powder pudra. Ji yra kompaktinė ir nors užfiksuoja viską ir palieka savo vietose, taip neleisdama riebaliukui skirtis pro odą, tačiau yra ne visiškai matinė, o turi šiek tiek spindesio, taigi nesugadinsit savo gaivios odos efekto. Ir nedėkite per visą vadą, tik ten, kur reikia. Toliau keliauju prie antakių ir tam aš turiu Eyebrow Gel. Taigi šio produkto išsispauskite, galite ant rankos arba ant kažkokios paletės. Ant rankos nesiūlau to daryti dėl to, kad jis tikrai yra labai gerai besilaikantis ir sunkiai jį nuvalysite, tačiau jei neturite jokio kito paviršiaus, galite naudoti į ranką. Kadangi jis yra stipriai pigmentuotas, tai žinoma atsižvelkite į tai ir naudokite labai nedaug produkto, o jam paskirstyti imkite kirstą šepetėlį ir išpieškite plaukelius tik ten, kur jums trūksta, neišpieškite nenatūralių ir tokių pilnai užtušuotų antakių, nes prie šio įvaizdžio jie visiškai netiks. Taigi, taip natūraliai paryškinus antakius, keliaujame jau prie mūsų video svarbiausios dalies ir tai yra, žinoma, akių makiažas. Ir pradėkime nuo plokščio šepetėlio, bei čia aš turiu tokią didelę ir labai gražių spalvų paletę. Kaip matote, tikrai natūralios ir tiek dieniui, tiek vakariniui, tiek intensyvesniam, tiek lengvesniam makiažui tinkančios spalvos, tačiau šį kartą man reikės tik tai šių dviejų pirmų spalvų. Ir visų pirma, baltąją spalvą aš pasidengsiu visą judantį voką, padarysiu kaip pagrindą sekančiai priemonį, kad tiek spalva atsiskleistų ryškiau, tiek ir sukibimas būtų geresnis. Taigi lengvai pasidengiu judantį voką.
Tuomet įmušti tokį geltoną Electroliner pieštuką ir juo padengiu apatinę blakstienų liniją, taip pat vidinį kamputį. Ir pakeliu štai čia iki susidūrimo su viršutiniu voku. Ir ši geltona spalva bus kaip pagrindas žaliai spalvai, kad nors šis makiažas yra be kažkokių įmantrių modeliavimų ir tai yra tik tai lyg spalvos aureolė aplink akį, kas yra tikrai šiuo metu madinga, tačiau sukurti truputėlį turinti daugiau, nu tokį galima sakyti 3D efektą, kad tai nebūtų viena tiesiog spalva uždėta, būtent tam ir naudoju šį geltoną pieštuką. Visai funky atrodo ir taip, juk tie spalvoti lineriai taip pat šį sezoną vis dar yra madingi. Na, bet keliauju prie video karaliaus ir tai yra tas žalesis pigmentas, kurio spalvos pavadinimas yra insomnia. Ir jam dengti taip imu tą patį šepetėlį, teptuką, ir prieš merkdama jo į priemonę tiesiog truputėlį pirštais suploju, suglotinu plaukelius, tiesiog tam, kad pigmentas nebirėtų jums į pakius. Na ir vietos, kuriuose dedu pigmentą, žinoma, yra ta vieta ant judančio voko, kur dėjau baltą šešėlį ir taip pat ant geltono linerio viską sujungiant ir padarant, kaip jau minėjau, lyg aureolės spalvos aplink akis. Štai taip, na ir grįžtu prie tos didžiosios paletės bei šviesios spalvos, imu nedidelį pieštukinį teptuką ir to balto pigmento šiek tiek uždedu į akies vidinį kamputį, kad būtų šviesiau ir žvilgsnis labiau atsivertų. Na, apsukus šepetėlį ir pasirinkus pukuotą nestandų didesnį, mirkau jo į tą natūralią smėlinę spalvą, kuri turi šiek tiek spindesio, labai nedaug. Ir ją apeinu sujungdama žalią spalvą su natūralia kūno spalva po ant tokio kauliukų, viską truputėlį prasklaidant ir padarant daugiau dūmo. Dar prieš baigiant makiažą tušu, norėčiau paimti šiek tiek tamsesnį pieštuką, tačiau ne juodą, taip pat link žalios spalvos. Ir čia aš turiu Aqua Shimmer, štai tokios vandenyno spalvos. Ir truputėlį, jokių būdų nebrėžkite kaip pravedimo, bet tokiais lengvais brūkšniukais šiek tiek suintensyvinkit blakstienų liniją. Tiek viršutinė, tiek ir apatinė, bet ne per visą, o gal daugiau iš kampučių. Na, matot, nedaug, tačiau iš karto kitoks vaizdas. Na ir žinoma, viską užbaikit lengvu tušu. Na štai, ir žinoma, visą įvaizdį užbaikit natūralios spalvos lūpdažiu. Tam aš turiu Jumbo Pencil ir jos spalva yra Irish Coffee. Tai yra tokia tikrai neutrali persikinė spalva. Juo lengvai, be jokių kontūrų, netgi užaplikavus iš pieštuko truputėlį sušvelninkit kontūrus pirštais ir palikite lūpas tokias tikrai labai labai natūraliai atrodančias. Na štai, visas makiažas jau baigtas ir žinau, jog toks įvaizdis tikrai nėra kiekvienai, tačiau jei norite žengti koją kojon su mada, su tendencijom, būtinai išbandykite šį įvaizdį ir pačios.